Sveiki, Žemiau Bambos tinklalaidės klausytojai. Aš, gydytoja, mokslo daktarė Aivara. Žemiau Bambos tinklalaidėje kalbiname moteris bei įvairių sričių specialistus apie moters sveikatą be tabu. Šiandien kartu su Norway vaisingumo centrais kalbiname psichologę Romeną, kurią kviečiu prisistatyti pačią. Sveiki visi, aš esu Romena Kačinienė, psichologė. 15 metų turiu privačią praktiką, teikiu psichologinę pagalbą pacientams turintiems vaisingumo sutrikimų šalia kitų temų. Turiu asmenės konsultacijas, konsultacijas poroms, vedu paramos grupės moterims, skaitau paskaitas ir šviečiamąją veiklą socialiniuose tinkluose užsiimu. Tai, žodžiu, labai ačiū, kad pakvietėt mane čia kalbėtis tokia svarbia ir aktuali tema. Taip, tai akivaizdu iš jūsų prisistatymo, kad jūs esate tinkamiausias žmogus kalbėti šią temą apie psichologinius iššūkius, nevaisingumo gydymą bei susilaukus vaikų po nevaisingumo gydymo. Bet galbūt pirmiausia aptarkime dar tą situaciją, kai turint nevaisingumo gydymą, nepavyksta susilaukti vaikų, nes žinome, kad nepaisant tos nuostabios mums dovanos mokslo, kad jeigu turime nevaisingumą, galime gydytis ir turime pagalbinio apvaisinimo metodus, bet ne visuomet, net ir taikant juos, pavyksta pilnai išnešioti ir susilaukti vaiko. Taigi, ką daryti, jeigu pagalbinis apvaisinimas nepasiseka? Iš tikrųjų, tai yra netektis, tai yra liudesys ir labai dažnai žmonės ateina pas mane su tokiu užsakymu, kaip man pasiruošti, kad na, gydymas gali būti nesėkmingas. Tai aš turiu pasakyti, kad neina kaip pasiruošti, kad ir kaip jūs nuteiksite save, kad gali nepavykti, vis tiek liūdna, vis tiek skauda, vis tiek sunku. Klausimas, kiek tas liudesys yra stiprus ir kaip jūs tame išbūnate, ar ne? Tai labai svarbu, žmonės labai bijo, kad na, neįgriūtų, neužsisuktų tose emocijose ir tada ima jas neikti, ima bėgti iš šitos situacijos. Tai aš sakau, kad labai svarbu būti, išbūti, leisti sau liudėti. Ir tie liūdėjimo etapai, na, jie eina liūdėjimas etapais tam tikrais, tai iš pradžių būna ir pyktis, paskui būna toks ir derybų stadija, ar ne, nusiraminimas šioks toks, tada gilus liūdesys ir tik tada ateina susitaikymas. Tai tas susitaikymas na, yra procesas, labai greitai jisai nevyksta. Ir per 3-6 maždaug mėnesius jau tikimasi, kad, na, gedėjimas turi gerėti, ar ne, savijauta turi gerėti, procesas turi vykti ir būna, kad žmonės užstringa liūdesyje. Tada irgi reikia būti budriems ir ieškoti kažkokių tai sprendimų. Tai jūs sakote, 6 mėnesiai yra ta riba, kai jau reikėtų atsistoti ir keliauti toliau, ar ne? Na, žinot, reikėtų gal nežinau, ar tinkama žodis, bet taip, specialistai tikisi, kad nu, 3-6 mėnesių yra tas laikas, kai žmogus tarsi turėtų atsigauti per šitą. Manau, labai svarbi žinutė ir artimiesiems matyti tas poras, nes kartais taip. Gali viduje būdamas to ir nepastebėti, nepajausti laiko, neskaičiuoti, bet kad ir artimieji draugai galėtų padėti identifikuoti tokią problemą. Žinoma, tai nėra ko gero lengviausias dalykas pasakyti artimam, ar ne? Kokia yra komunikacija iš artimųjų pusės? Ar yra kažkokie prieimo būdai? Kaip galima prieiti prie poros, kuri patiria sunkumus, turi nevaisingumą ar galbūt netgi nepavykusi pagalbinį apvaisinimą? Ar yra kažkokie prieimimo būdai, kaip gali artimieji bei draugai padėti? Na, su ta pagalba vėlgi labai, labai skirtingai, todėl kad ne visi žmonės su artimaisiais dalinasi, kad turi sunkumų pastoti, ne visi dalinasi, kad atlieka pagalbinį apvaisinimą ir labai dažnai tas gedėjimas ir liudesys būna tylus.
tylus ir paslėptas. Na, ir būna žmonės dalyvauja socialinėme gyvenime, eina į gimtadienius, eina į darbą ir niekas net nežino, kad tie žmonės išgyvena, na, netekti. Jo, krizė, nes nepavykusi gydymo procedūra irgi yra netektis. Ne? Tai vat su ta pagalba, žinot, labai sudėtinga, ne visi gali žinoti, kad jos reikia, tai dažniausiai lieka pora, vyras, žmona, kurie yra ramstis vienas kitam. Na, o jeigu tikrai žmonės žino, ar ne, ką draugai išgyvena, ką artimieji išgyvena, tai tada labai paprastai galima paklausti, kaip aš galiu tau padėti. Man labai rūpi, kaip tu jautiesi, aš noriu būti kartu, noriu būti šalia, žino, kad aš esu ir kai tik tau reikės pagalbos, tada prašau sakyti. Tai tų žodžių užtenka, jie padeda atsiverti, nes automatinė reakcija, kai mums yra sunku, yra užsidaryti ir vidui procesinti, kas ten mums vyksta. Ne? Bet tie, kurie yra šalia, gali padėti vien parodydami, kad jiems rūpi. Ir labai gražius pavyzdžius tų atvirų klausimų pateikėte, kurios, manau, net norėtųsi užsirašyti ir įforminti, nes jie tikrai yra labai paprasti, bet skatinantys žmogui atvirai papasakoti. Kitas dalykas, jeigu pora, kaip jūs sakote, dažnai yra užsidariusi ir galbūt nepapasakoja artimiesiems ir sunku tai pastebėti, nes tarsi elgiasi lyg niekur nieko viešumoje, bet ar rekomenduotume tuomet porai, jeigu patiria sunkumų, arba jau turi netgi gydymą, ar patarėte tai porai pasakyti artimiesiams, ar keliems artimiesiams, ar visiems? Na, iš tos techninės pusės nešiotis paslaptį yra sunku. Ir atvirumas išlaisvina, bet labai svarbu su kuo kalbėtis. Ir jeigu nusprendžiate atvirauti, labai svarbu užduoti savo klausimą, kodėl aš tam žmogui noriu pasakyti, ko iš jo tikiuosi. Ne, pavyzdžiui, palaikymo. Ir tada antras klausimas kontrolinis, ar aš galiu gauti iš to žmogaus palaikymą, ne, ar jis geba man tą duoti. Jeigu aš atsakau savo taip, iki šiol aš gaudavau palaikymą, tuomet taip, pirmin, dalintis, drąsiai ir atvirumas, na, palengvina savijautą. Bet čia yra vieta, kur galima paslysti. Žmonės kartais sako, na, iš jo ar jos aš niekada negaudavau palaikymo. Bet gal šita jautri tema mane išgirs, ar ne? Tai manau, kad daugumoje atveju, jeigu negirdėjau iki šiol, ir šita jautri tema jūsų negirdės. Tai apibendrinant, pakartosiu, kad taip, atvirumas išlaisvina, bet labai svarbu pasirinkti su kuo kalbėtis. Ir vis tik tai yra ir nemažai sėkmės istorijų, kai nevaisingumo pavyksta išgydyti, kai pastoti pavyksta. Ir tada pastojus, mes kaip gydytojai matome jau visai kitą pacientų grupę nešiųjų, kurios yra pastojusios po nevaisingumo gydymo ar pagalbinio apvaisinimo būdu. Ir manau, kad mes matome, kaip sakau, šiek tiek kitokią grupę. Vienas dalykas, mes ir patys žinom, kad tas gydymas yra susijęs su tam tikromis dažnesnėmis komplikacijomis, bet vis tik tai jau šiais laikais, na, jų yra mažai. Bet mes žinom, galbūt kažkuria prasme kitaip, net kad tas neštumas joms, tai porai nešiosiams yra trapesnis. Ir kažkuria prasme kartais atrodo ir komunikacija yra kiek kitokia, o ypač jeigu pora patyrusi įvairių kitų nesklandžių gydymų ir tu žinai, kad tas neštumas visiems yra aukso vertės, bet tu žinai, kad toms poroms, na, joms reikėjo pro labai daug praeiti, kad jis būtų. Čia, tai kaipgi toms poroms elgtis, kaip pastoja, kaip susitvarkyti, nes manau, kad tada ir yra turbūt ne vienas mokslinis tyrimas, kad tas neštumas porai, na, jis nėra toks lengvas, jis nėra toks paprastas. Tikrai taip, neštumas ir gimdymas ir motinystė po nevaisingumo yra žymiai nerimastingesnė. Ir poros gali įsivaizduoti, kad nu, labai svajoja apie tą momentą, kai sulauks teigiamo rezultato. Ir planuoja, įsivaizduoja, kaip džiaugsis, kokia bus laimingi, išves ir visa kita. Bet
pamato teigiamą rezultatą ir, kaip jie dažnai sako, toks jausmas, kad ta finišo linija dar 9 mėnesius į priekį nusikėlė, ar ne? Ir per ilgus laukimo mėnesius poros savyje išsiugdė tam tikras mąstymo strategijas nesėkmiai įveikti. Bet jie neturi mąstymo strategijų sėkmiai įveikti. Ir kai gauna tą teigiamą rezultatą, labai sunku patikėti, ar ne? Ir per ilgą laukimo laiką atsiranda toks dalykas psichologija vadinamas išmoktų bejėgiškumu. Atrodo nesėkmė, nu dabar jau ir vėl bus nesėkmė. Ir tas toks grėsmės laukimas labai apsunkina nėštumą. Atrodo, kad tuoj vėl tas vaikutis bus iš manęs atimtas, tada nevaisingumo metu labai stipriai sumažėja pasitikėjimas savimi, pasitikėjimas savo kūnu, kad aš galiu išnešioti, pagimdyti. Ir tikrai laikotarpis yra nerimastingesnis ir tą labai svarbu priimti. Kas dabar padėtų įveikti? Ne, tai labai svarbu normalizuoti šitą procesą. Tai, kad jūs turėjote sunkumų susilaukti vaikų, arba kad jums buvo taikytas pagalbinis apvaisinimas, tai nėra automatiškai sąlyga, kad nėštumas bus komplikuotas. Turi būti dar papildomas, ar ne, va, jūs kaip gydytojo papantrinsi, turbūt turi būti dar papildomas aplinkybės. Pats nevaisingumas kaip faktas nėra įrodymas, kad nėštumas bus komplikuotas. Vienas dalykas. Antras dalykas labai svarbus, kurį noriu pasakyti, moteris, kurios turi sunkumų pastoti, jos tada dažnai stengiasi atsigriebti per nėštumą. Jau nėštumas, tai turi būti tobulas. Ne? Tai noriu pasakyti, kad nėra teisingų ir neteisingų nėštumų. Viskas gerai, jūsų nėštumas yra geras, ar ne, nėra to kažkokio tai idealo, kurio dabar reikia siekti. Tai vat leisti sau būti taip, kaip yra, ar ne, stengtis, mėgautis nėštumu. Ir tai yra akimirka, kurios taip laukiat, tai nepamirškit to, nes aš turiu savo praktikoje tokiu atveju, kai moteris sako, važiuoju gimdyti, stoviu su šlepetėm, su chalatu ir suvokiu, kad ne vienos nėščiosios nuotraukos neturiu, o važiuoju gimdyti, ar ne? Ir ten greitai vyras padarė porą nuotraukų, tai labai bėga greitai laikas, nepraleiskit šito momento, jis yra svarbus, nepraleiskit nerimaudamos. Pasidžiaukit, pasimėgaukit bent šiek tiek. Išjausti ir šį etapą. Mm-hmm. Ir kaip ir jūs sako, tas atrodo nėra nei vienos dienos, tikrai nemaža dalis moterų, kurios turėjo pagalbinę apvaisinimą, kreipiasi dažnai į gydymo įstaigą. Tarkim, jeigu moterį yra ankstyvame nėštume be galo pykina, jinai nežino, ar čia viskas gerai, ar čia vėl kažkokia problema, su kuria aš turėsiu susidurti. Man maudžia pilvo apačią, ar čia viskas gerai, ar čia jau viskas, ar nėštumas nutrūko. Kažkuria prasme labai norėčiau palinkėti moterims, kad jeigu susidarėte su tokiais nerimais, tokiamis problemomis, geriau, aišku, gydytojui irgi kreiptis vieną kartą daugiau nei mažiau ir išsakyti tą savo nerimą. Ko gero, galbūt tas vizitas jūs nuramins, galbūt patikslins, bet vėlgi, kaip gydytojai, mes niekada negalime pažadėti, kad viskas bus gerai, nes visi nėštumai, nepaisant to, ar įprastai pastojus ar pastojus pagalbinio apvaisinimo būdu, mes kaip gydytojai negalime sakyti, viskas bus gerai, turėk tik teigiamą lūkestį, ar ne? Nes visko būna. Mhm. Tai tiesiog visada geriau kreipkitės, jeigu jaučiate tą nerimą, kad ir jums sveikatos specialistai padėtų su juo kovoti. Paantrinti labai noriu šitoje vietoje, iš tikrųjų, kai moteris turi sunkumų pastoti, jos labai dažnai neleidžia savo skūstis, at, kaip jūs sakot, ar ne, nes atrodo, kad aš dabar taip laukiau, taip norėjau, dabar privalau džiaugtis. O nėštumas būna įvairus ir pykina, ir kaip jūs sakot, maudžia čia, maudžia ten, ir būna, kad moteris neleidžia savo, ar ne, neleidžia savo liūdėti, neleidžia savo, kad fiziškai būtų blogai, ar ne, nepriima to, nepripažįsta. Tai labai noriu paantrinti, kad nėra mažų problemų, jeigu neramu, kreipkitės į savo gydytoją, bet
labai svarbu, kad informacijos šaltiniai būtų patikimi, bet negooglinkit. Negooglinkit, niekada negooglinkit, ypač po 8 vakaro, tiesiog pamirškite tos prietaisus. Aišku, jeigu ką galite dar parašyti žemiau pambos, tai mes gal padėsim kai kurios atsakymus rasti, bet negooglinkit. Taip, labai svarbu sekti patikimus informacijos šaltinius, ar ne, ir mažiau galbūt mirkti forumuose, sekti patikimus informacijos šaltinius. Bet vis tik tai, tam tikros savitarpio palaikymo grupės, ne forumai, bet galbūt kažkieno ir vedinos, ar ne, ar yra tokių pagalbos grupių moteriams, kurios turi šias problemas ar poroms ir po to jau pastoja? Iš tikrųjų, na, vienas iš efektyviausių būdų padėti sau, jaustis gerai, tai yra bendrystė, yra dalinimasis, ar ne, tais pačiais rūpešiais, tomis pačiomis problemomis, tai paramos grupės iš tiesų yra vienas iš efektyvesnių būdų tiek šioje situacijoje, tiek kitose situacijose ir, tarkim, kalbant apie neštumą po nevaisingumo, vėlgi vyrus mokymai, neščiosiam, ar ne, irgi labai svarbu, labai padeda normalizuoti visą procesą, pasijusti tokia kaip visi. Taip, ir ko gero, mūsų klausantiems tikrai norisi priminti, kad jūs ne vieni šitoje Taip. Kelionėje. Ir aišku, tokios kaip mūsų erdvės parodo, kad yra poreikis apie tai kalbėti, viena iš 6 porų patiria problemas pastoti ir bent vienas Lietuvoje, man atrodo, yra vienas iš 20 vaikų, kurie gimė po pagalbinio apvaisinimo, tai reiškia, kad mūsų yra labai labai daug, ar ne? Taip. Ir net jei klausote mūsų tyliai, dabar nesate kartu su tomis kitomis paromis, bet žinokite, kad jūs tikrai esate ne vieni. Iš tikrųjų, tai yra tokia asmeninė tema ir kaip jau minėjau, jūs gal mažai dalinatės, kas visiškai yra suprantama ir gali atrodyti, kad visi aplinkui laukiasi, tik aš viena ne. Ir va, tos grupės tokia parodo, kad tikrai tokių porų yra labai daug ir aš sakau, nu, va, jūs atsisėskit ir suskaičiuokit visus savo pažįstamus, visus bendradarbius, nu ir va taip, kas šešta. Ne, kas šešta, kas septinta, kas aštunta, žmonės pradeda atidžiai galvoti ir, nu jo, gal ir va, šitą neturi kažkodėl, tai ar ne, gal ir ta dar, tai tikrai jūs ne vieni, yra daug žmonių turinčių sunkumų susilaukti, vienokių ar kitokių, nes nevaisingumas yra ne tik sunkumai pastoti, bet apima sunkumus ir išnešioti ir pagimdyti. Visus. Ir toliau tęsiant apie tą gimdymą, mes keliaujame visą tą kelionę ir jau atėjome prie gimdymo. Gimdymas, kadangi ir mes dirbame su neščiosiamis labai labai daug, tai neštumas dar yra toksai kaip neduotybė, labai ilgas laikotarpis ir ten atrodo daug nežinomybė, bet ne visada jam dar ruošis ir ne visada jis bus išjaučiamas ir toks tarsi neštumas neliga, tai čia nereikia kreipti dėmesio, nereikia sureikšminti. Bet jau gimdymas... Tai yra didelis įvykis. Tai yra didelis įvykis moteriai, ji žino, kad turės įveikti maratoną, didelis įvykis partneriui, nes dabar jau tikrai beveik visi partneriai dalyvauja gimdyme. Ir didelis galų gale ir medicininis įvykis. Tai vėl susitikimas su ligoninė, su gydymo įstaiga, jeigu pasirinki gimdyti ne namuose. Ir vis tik tai, kai patyriai nevaisingumą, kaip patyrė pagalbinę apvaisinimą, kaip ir jūs minite, tas gimdymas taip pat gali tapti iššūkiu. Ką reikia žinoti tokiai porai, tokiai moteriai ruošiantis gimdyti, kaip jai nusiteikti šitam procesui ir yra kažkokių taktikų? Kaip visada, kalbant apie nerimo įveiką, labai padeda žinojimas, labai padeda informacija, kas, kaip, kodėl vyksta. Tai aš matyčiau prasme įvairių, na, neščiųjų kursų ar ne, pasiruošimo kažkokių tai grupių. Bet yra, vėlgi, jeigu moteris turi sunkumų pastoti, labai dažnai įsivaizduoja, kad gimdymas turi būti, kaip sakiau, neštumas turi būti tobulas, tai tada kitas lūkestis, gimdymas turi būti tobulas ir tada žindymas privalomas, ar ne? Tarsi tai būtų kompensacija už tai vietoj to, kad turėjo sunkumų pradėti ar nepastoti. Ir kas tada vyksta? Moteris labai atidžiai ruošiasi gimdymui ir sudarinėja gimdymo planus.
Ir, na, gydytojų teigimu, jeigu moteris atvažiuoja su labai tokiu griežtu gimdymo planu, o vėlgi, jeigu ją gali vykti įvairūs dalykai, ir jeigu nepavyksta to gimdymo savo planą įvykdyti, moteris labai nusivilia ir jaučiasi tarsi suklydusi abiejose proceso dalyse. Ir pradžioje, pastojant, ir pabaigoje, ar ne, gimdant. Tai vėlgi noriu pasakyti, kad natūralu, kad gimdymo metu būna įvairių staigmenų. Tas plano kūrimas, galvojimas pozityvu yra tai, kad na, jūs galvojate apskritai, ruošiatės. Nes kai esate nevaisingume, šita tema jums yra tabu. Jūs nebendraujate su draugais, vengiate pokalbių vaikų tema, neštumo gimdymo tema. Tai turite mažiau tokios, sakykime, aktyvios informacijos tą temą. Tai gimdymo planas ar kažkoks kitoks pasiruošimas pozityvus yra šia prasme. Bet supraskit, kad gali vykti visaip gimdymo metu, tą reikia priimti ir labai svarbu nu, būti taip, kaip būnasi. Jūs kaip ir labai gerai paminėjot ir vedant mūsų kursus, mes dažnai kalbame apie tos gimdymo planus ir čia vėlgi net moteriams ar susidūrinčiomis su nevaisingumo problemomis ar nesusidūrusioms su tuo niekada, gimdymo planas yra neįdingas dalykas, tiesiog jūs turite žinoti, kad labai svarbu turėti pozityvius lūkesčius ir jų niekas nenori iš jūsų atimti, bet gimdymas dėja yra toks procesas, dėl to dažniausiai ir vyksta ligoninė, dėl to reikia medikų pagalbos, nes kiekvieną akimirką gali įvykti kažkokia naujiena, dėl ko reikės reaguoti kitaip. Ir net ir mes negalime to suplanuoti, kad ir kaip norėtume, bet taip jau yra, kad gimdymas toks procesas, kuris vis kinta. Tiesiog prisiminkite visada, kad tiek jūsų, tiek mūsų tikslas yra vienas, kad būtų sveika mama ir sveikas naujagimis. Ir mes visi dirbame vienu tikslu. Ir todėl ir svarbu, kad turėti pozityvių lūkesčių, galbūt pozityvių minčių tiksliau, bet lūkesčių geriau per daug neturėti. Pasiduoti tai situacijai kažkuria prasme, dirbti drauge, dirbti komandoje, bet prisitaikyti prie to, kaip viskas vyksta taip, ir kad tai gali kisti. Ir tai žinant, ko gero, tikiuosi, kad tai gali padėti nurimti ir lengviau eiti į šį procesą, kuo daugiau pozityvių minčių ir kuo mažiau lūkesčių. Ir vis tik tai, susilaukus vaikelio, atsiranda, ko gero, dar vieni iššūkiai, nauji iššūkiai. Mano vaikas gimė pagalbinio apvaisinimo būdu. Ar sakyti tai mano vaikui, ar sakyti tai kitiem, ir kaip su vaiku tuomet elgtis ir visos jo bėdos bedelės. O vaikai turi iš tiesų visokių irgi sveikatos iššūkių. Kaip su visu tuo gyventi? Iš tikrųjų, tokios bendrinės rekomendacijos kaip ir nėra sakyti ar ne. Kiekviena pora pasirenka skirtingai. Bet kai aš kalbuosiu su poromis, viena iš pagrindinių priežasčių, kodėl renkasi nesakyti, tai yra noras apsaugoti savo vaiką, ar ne? Kad galbūt na, iš jo nepasijuoktų kažkas kitas, ne? Arba neįskaudintų. Bet vėlgi iš psichologinės pusės rekomendacija tarsi būtų atvirumas. Ne, kad šeimoje labai svarbu žinoti, kas, kaip, kodėl. Nebūtina pasakoti visų detalių vaikui, bet turbūt užtektų pasakyti, kad mes tavęs labai labai laukiam, turėjom sunkumų ir prireikia gydytojo pagalbos. Tiek. O vėliau, kai vaikai užauga, galbūt kils kitų klausimų, ne, bet pradžiai tikrai tiek užtenka, nes man atrodo, kad bendrai santykiuose, jeigu yra paslapčių kažkokių, bet kuria tema, nu, tai kuria atstumą tarp žmonių. Taip. Ir čia ko gero kaip ir su lytiniu ugdymu, ar ne, vaikų, tai kiekvienas etapas vaiko augimo, gali tam tikrą informacijos kiekį jam pateikti ir tuo pačiu, manau, man dažniausiai kas veikia atsakyti į vaiko klausimą, kuris jam tuo metu kyla, jo kalba, jo lygiai, ar ne? Taip. Ir tiesiog sekti jo klausimus, tai būtų lengviausia, jeigu, žinoma, vaikui klausimų kyla, ar ne? Tai apie tai ir
taip išsikalbėti. Visiškai, visiškai taip pritariu, dar dėl to varžymos, ar ne, kad mūsų vaikutis gimė po pagalbinio apvaisinimo, jeigu tas varžymas jis apskritai yra. Noriu pasidžiaugti, kad na, visuomenėje per tuos metus, kiek aš dirbu, labai keičiasi požiūris į pagalbinio apvaisinimą, žmonės laisvėja, žmonės drąsiau žiūri ir aišku, nereikia ten būtinai visiems kažkaip pasakoti, bet tai kaip jūs žiūrėsite į tą pagalbą, į šitą procedūrą, taip žiūrės ir jūsų vaikai. Jeigu jums yra na, kažkoks nesmagumas, kompleksas, tai lygiai taip pat nepatogi ir vaikai jausis, susidarys nuomonę, kad čia kažkas... ką reikia slėpti ir ką reikia nuo visų nutylėti. Tai vat jūs esate pavyzdys, kaip tame būti. Ir pabaigai labai laukčiau jūsų palinkėjimo toms poroms ir moteriams, kurios pastojo ir nešioja ir ruošiasi gimdyti po pagalbinio apvaisinimo. Kągi jums palinkėti? Iš tikrųjų, linkėčiau džiaugtis, linkėčiau na, padėkoti sau už tai, kad nuėjote šitą kelionę, už tai, kad pavyko pasiekti tikslą. Jūs esate nuostabios, mėgaukitės tuo, džiaukitės ir na, judėkit per gyvenimą laisvai, klausydama savęs, klausydama savo širdies. Iš tiesų, nebijokite kreiptis pagalbos, jei nerimaujate, kreipkite į gydytojus, raskite jums tinkamą specialistą ir šioje neštumo kelionėje, kadangi tai yra iš tiesų trapu ir turėkite kuo daugiau pozityvesnių minčių. Ačiū Jums už pokalbį, Romena. Ačiū. Tikiuosi, kad padėsime atsakyti į daugelį poroms kylančių klausimų šiuo etapu. Primenu klausytojams, jog šiandien kalbėjome su psichologe Romena Kačinienė. Jei pokalbis patiko, kviečiu prisijungti prie moterų bendruomenės žemiau Bambos Instagram, Facebook bei YouTube platformose, kur dalinamės mokslu pagrįsta informacija lengvai suprantamu būdu.